Elijus Čivilis paskelbė treniruotę Raidą Z2, standartiškai nieko ypatingo atrodo, bet kartais Z3, to dar niekada nėra buvę. Įdomu kas bus, truputuką bijau. Ruošiamės. Tirštas kefyras kavuko ir dar ko niekada gyvenime dar nesu daręs. Imu gėliukus į treniruotę. Labadiena. Tai skirma. Pirma treniruotė ever pas mane su gėliukais važiuoju. Galima galėti dar po vieną. Tada vertina. Daugau iki Z2 lygio. Jau galiu Z2 atlaikyti. Kebra, dabar reklaminis intarpas. Stebime finansavimo Rengen platformą. Kviečia visus pradėti kaupti savo finansinę gerovę. Kiek investuoja, kur ir už kiek, o svarbu geras įprotis.